Labas vakaras, mėly krepšinio bičiuliai. Mes tęsiame tiesioginę transliaciją iš Kėdainių arenos. Transliaciją, kurią pristato Kompensa. Ir Kėdainių pirmieji Kėdainių ekipos taškai atsidaro. Šeimininkais. Gražiai Smitas ten atsisakė užtvaros ir laisvas pakilimo atakas link krepšio. Mitas Ebo ir toliau. Kostičius paliekant parkėto Joną Zaką. Siunčiamas į silpną ranką Ebo. Praeina, praneria tenais tarp dviejų varžovų. Žalgirio komanda atkrintamosiuose varžybose Gediminas Petrauskas. Čia šiek tiek laisvės gavo TJ Starksas. Neigia tritaškį. Minutės patrukėlės. Geras perdavimas tenais po krepšiu ir du taškai. Puikiai suorganizuotas derinys prieš tepauto gynybą. Dabar jau šeimininkai iki kėlinio pabaigos. 5 sekundės, Samitas Ebo. Geras perdavimas į kampą, Marcinkiavičius iš toli. Puikiai kėlinį. Ebo čia griūdamas atlieka perdavimą varžovams į rankas. Utena greitajame polime ir ten pirmas metimas pablokuotas aikštelės pusė. Čia Urėmė pasižymėjo neblogą gynybą. Skučiu Smito, geras perdavimas po krepšiu ir dėjimas iš viršaus. Tikslus, kol kas taškų žaidimo Watermanas nėra pelnęs, tik 6 baudų metimais. Meta atšokio Skučiu Smito, meta dėl to, kad norėjo išprovokot pražangą. Pasisekė tai. Ebo. O čia šiek tiek nesusikalbėjo jau gynyboje teniškiai, du žaidėjai liko prie mišoje. Ebo. Vėl du varžovai prie jo, vėl surastas Watermanas ir vėl praktiškai identiška situacija, kaip ką tik matėm. Ir žais vienas prieš vieną. Ojojoj, iš kaip toli, čia partneriai ir dar su pražanga. Per nugarą prasimėtė kamuolį, vėl surado Penavą. Ir Aidinas Penavą smeigė tritaškį. Watermanas iš toli netakavo. Duotas kamuolys Ebo, išsikeitimas gynyboje, pats Ebo. Čia iš tolimos distancijos dar vienas nevėsio aptipė tritaškis. Parajo metimas netikslus. Vranešas jau ne pirmą kartą sėkmingai ieško komandos draugų. Ten Reina! Ir Watermanas išriškina atėjimą. Čia turbūt pažiūrėjęs dabar nebėra. Bet galiausiai pražanga ir pasisuka čiurną tenais vaidu. Vėl plus 8 Utenos pusėje. Ir išėkštė Šarūnas Beniušis, čia prie Keliačius labai arti buvo Vranešas. Prie Ebo Keliačius turėjo šiek tiek laisvės, bet dar vieną užtvarą pastatė. Ebo dabar jau pats iš toli. Pamytas Ebo. Kėdainių nevėžio aptibė tritaškis už 18. Geras pataikymas. Neblogai meta ir Juve. TJ Starksas čia tą ir pademonstruoja. Jeigu čia prieš Beniušį, norisi, kad Beniušis pakeltų ranką. Pamėtė kamuolį. Gali atsitikti, va taip. Pamėtė kamuolį, Jurgensas, bet tų skaičių nematom, bet tai tik dėl didelio pražangų skaičio. Šarūnas Beniušis, sūlėlė. Ir penktoji Okoro pražanga. Šarūnas, pirmas bandymas nesėkmingas, antras šansas. Pataikė vieną metimą Starksas, vėl rizikuoja Nevėžis. Du taškai su pražanga ir čia dar Starksas. Vaitkus. Ebo lieka prieš Vranešą ir smeigia tarp. Wow! Vėl dvi ženklis, Juvės pranašumas. Laiko vis mažiau, iki ketvirto kelnio pabaigos. Dainas Watermanas, čia du su pražanga. Po krepšiu Vranešas, ateina dvigubą gynybą, jam dar nesumušus kamulio, koks puikus perdavimas. Ir Taylor'o arba dar kartą metimas netikslus. Ir baigia tiksėti laikas šios dienos rungtynėse. Pergalę iškovojo Utenos Uniclub kazino Juventus komanda. 93-88, nepaisant 46 Zeino Watermano naudingumo balų.